Kibitų žiūrovai, džiaugiamės, jog pasirinkote dienos pabaigą leisti su lietuvišku krepšiniu. Kibitų ir Karaliaus Mindaugo taurės antrosios ketvirtfinalio rungtynės tarp Klaipėdos Neptūno ir Vienos Kaiko klubo. Jūsų dėmesį į atakuojantis gynėjas Martynas Gecevičius ir dabar labai gerą sportinę formą demonstruojantis Žygimantas Janavičius numeris 4. Na, būtent Žygimantas Janavičius. Na, bent jau iš eilutės ir pučia. Kas perimtas klaipėdiečių kamuolys. Klaipėdos Neptūnas yra daugiausiai kamuolių vartininkų komanda kartu su Pasvalio. Jau dvigubai daugiau taškų surinko Neptūnas. Čia pikandrolo klasika. Kur Lorenzo Williamso gynyba, kur jo pagalba? Kodėl jis prilipęs buvo prie Žygimanto Janavičiaus? Na, jau ne pirmas tik šiandieną tokias Klaipėdos Neptūno klaidos po krepšių. Teo ataką reikia užbaigti priverstinai. Variantas tikrai ne pats blogiausias, 3 taškai ir Skaiko priekyje. Savo metimus Skaiko sumeta, čia dar namų darbas, brolis dar kartą laisvas. Ir vėl pataiko. 4 Skaiko 3 taškai. Įdomu tai, kad Dambrauskas iš karto po antrajame kilne pelnė taškų. Šekailius, 2 taškai pražanga. Prarastas kamuolys aikštės viduryje nukirto. Prametė 2 tolimus metimus. Galdikas perima kamuolį ties aikštės viduryje. Iki galo 2 taškaisimas Galdikas. Rezultatas yra taka, vėl improvizacija. Ir geras Martyno perdavimas po lentą. Spėja Lipkevičius prie Vyverio. Williamsas. Aiko. Lorenzo smeigia dar vieną. Žygimanto bandymas iš toli 6. Skaiko 3 taškis. Deividas Gailius ryšasi atakuoti krepšį, pataiko Deividas Gailius. Užgautas ambicijas iššovė su kaupu. Kevičius pataiko iš toli. 11 jo taškas. Koks didelis brolio stepautas. Visevičius, išprastas metimo jis. Kaip karuselės. Va taip, turi žaisti gynyboje Neptūnas. Viskas Labuckas. Yra baudžiamas 3 taškais. Va čia pats blogiausias laiko. Čia avantiūra, pražangos nėra. Mes perima kamuolį iki galo, žaidžia Dambrauskas 2 taškai su pražanga. Pats geriausias variantas. Toliau pikenrolas su Galdiku. Vienas sužaidžia Dailius, palika pasiima kamuolį, taiso savo metimą. Deividas Dailius 2 taškai. Jau Neptūnas ir be jų pagalbos yra priekyje, Labuckas. Oliai upa, atlieko Lipkevičius, Kisielius gynyboje, proto vis dar nėra. Rinkaitis, galbūt pagaliau, Vyko, 3 taškai, pirmieji Tomo taškai rungtynėse. Matėme į... Kitas Grantas vienai pagalba, pats Williamsas meto iš toli, pataiko Lorenzo. Brolis nebekyla į viršų. Rinkaitis, perdaimas Oslo Olisevičiui, šis tiksliai. 16 taškų, Olisevičius jau surinko. Toks bus galutinis šių rungtynių rezultatas, komandos treneriai sveikina. Va, Klaipėdos Neptūnas iškovoja bilietą į Kibitų Karaliaus Mindaugo taurės finalo ketvertą. Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.